šiose atakuose. O štai čia ir Panevėžio Lietkabelio priminimas apie įspūdingiausią klubo pasiekimą 2017 metais. Vytis Masiulis, dėjimas su pražanga. Kur Masiulis ir kur Žyga Dimetas tik buvo atbėgęs iki baudos aikštelės, o Gytis išrauna. Žygiai reikės sėsti ant suolo, aš galvoju, po minutės pertraukėlės Nenadas Čianakas jos prašo. Na, bet Mindaugas Kupšas nėra greitesnis už Slovėną.